šiek tiek paaiškinimo apie šitas lentynas, kaip čia mes jas persitvarkim. Tai čia pačiam viršui yra belekada lentyna. Reiškia, kad aš galiu įdėti belekada šitą detalę, kai bus viskas surinkta ir aš paimsiu, galėsiu uždėti belekurę iš šitų detalių. Nes, nu žodžiu, nieks niekur netrukdo ir nieks man nieko ant viršaus neusideda, tai taip sakant, pasidėjau, kad nesvarbu, šitie pačiam gale. Toliau šitie tai toli šviečia lentyna. Čia kur to prasme dar iki tol reikia padaryti nemažai ką surinkti. Tai visokie tokie dalykai, kur, taip sakant, bus galima jau tada dėti, kai bus šita žemiau lentyna sudėta, kuri yra dabar lentyna. Tai čia, kaip matot, nelabai jau kas likę, jau daugumą ką sudėjau. Na, šitai čia atkris greičiausiai, nes čia tik tai suliukų šitai įėjo, kiek aš bent jau plus minus įsiaiškinau, dar reiks įsiaiškinti tiksliai. Šitas į panelę įsidės. Panelė irgi taip pat reiks uždėti čia greitų metų. Pedalą irgi susidės greitų metų, rankinis greitų metų, pečiukas greitų metų. Bet dabar aš žiūriu, kad čia nieko nėra, ką aš dabar galėčiau dėti. Už tai, kad reikia dabar dėti kilimą. O kilimas yra prienuose. Tai žodžiu, reiks atsivežti kilimą ir tada galėsim dėti kažką tai toliau. Aišku, galim dėti ir iš šitos lentynos ir iš šitos lentynos. Nu, greičiau šitos geriau. Nes čia, taip sakant, žodžiu, bet čia irgi dauguma dalykų įdėjus kilimą, o čia kaip ta konsolė, čia visokį tokį, čia daug kas durų yra, stabdžių pūstė ir panašiai su stabdžiais, dar čia nežinau, kaip čia bus. Nu, tiksliau dar nežinau, kaip ką darysiu. Galvoju įdėti cilindriuką, didesnės talpos, kad būtų stabdžių pedalas toksai kietesnis, biškiai standesnis, bet iš tikrųjų iš kitos pusės galvoju, kad gal ir neverta, nes tuo pačiu, kai jis yra standesnis, jeigu didesnio diametro įdėčiau, tai jisai tuo pačiu gausis reiks ir mum pedalą stipriau spaust, kad tokia pačia jėga stabdytų stabdžiai. Tai kitas dalykas pūslė, tada geriausias kombo tai yra ir pūslę dėti, ir cilindriuką dėti, iš kokio modelio galingesnio ten, šiaip daug kas deda iš 7 klasės E32, ten nuo... Nu, ten nuo 3 litrų iki 5 litrų, matau, ten tas pats. O gal stabdžių pūslė ten 5 litrų kažkaip geriausiai tinka. Nu, esmė tame, kad biški toks ekskluzyvinis variantas. Cilindriuką ras ten ir ką veikti. Naują galima pasimti vis tiek, bet kokia atveju geriausia naują tokį dalyką pirkti. Pūslė, tai aišku, nauja brangi ir nelabai jos gausi, tik tai iškrastus nebent. Tai išrotinę ieškot, bet irgi tokio modelio E32 rast pūslę. Ir dar variklių tokių didesnių, to labiau nežinau, gali būt, kad tik tai 5 litrų tinka. Tai biški problema. Šiaip jau galvoju, kad greičiausiai paliksime čia viską originalą ir jeigu kažkada kažko man trūks, tai tada pasikeisim. Tai jo, tik tai aišku, reikš čia viską gražiai apsišveisti. Cilindriuką, nežinau, reiktų gal keis, vis tiek stovėjęs atviras ilgai, tai daug šansų, kad yra korozijos. Čia tik tai surinksim, bandysim orinti, ten užstrigę kažkas, užrūdyję, taip toliau ir panašiai. Tai irgi nežinau kaip čia ką, bet greičiausiai reiks pirkti naują. Čia reiks išspręsti reikalus su vakumu, šitais reikalais čia. Tų M20 variklių pastovė, čia tie išsikadabina. Gaidžiukai, tai reiks čia padaryti kažką, greičiausiai padarysim sriegį ir tokį įsukomą štucerį, nes čia dabar toksai įpresuojamas, bet jisai iš per laiką išsibeldžia ir čia žodžiu klijuoja, nelaiko ir panašiai. Tai žodžiu padarysim čia normaliai, bet čia šitas irgi tolimas čia reikalas, labai tolimas reikalas. Pasiėmėm visas 30 dalis, kurias buvom užsandyliavę pas draugelį. Ir bandysim toliau rinkti. Kilimas čia yra, aišku, visas salonų sėdynės galinės ir taip toliau panašiai visokų daikčiukų. Taigi pradėsim, manau, nuo kilimo. Reikia jį čia visai išplaut, kaip matote, čia nėra labai gražu viskas. Tai reikia padaryti, kad būtų labai gražu, kaip naujas. Tai mes to žodžiu turim dar tokį surbluką specialų salonam valyti šlapio plovimo. Ir mes jį, manau, puikiai panaudosim. Čia jam yra kokių 100 metų, atsimenu, dar mažiukas padėdavo tėtai salonus plauti. Žodžiu, nesvarbu. Yra kelios padėtys čia, žodžiu, galima vien tik tai purkšt chemiją, galima purkšt chemiją ir sirpt arba tik tai sirpt. Ir galėsim, supranti, išsirpt visą brudą iš to kilimų. Ir galbūt netgi ne tik kilimą išplausim, žiūrėsim pagal nuotaiką ir pagal taip, kaip čia mums seksis viskas.
mūsų senelis siurblys panašu, kad biškį jau skundžiasi tiek kvapais, tiek garsais. Tai žodžiu, nežinau, tur panašu, kad nepavyks su šitu siurbliuku dabaigti mūsų kilimo ir tuo labiau viso kito reikalo. Tai žodžiu, nežinau, kaip čia bus toliau, bet spėju, kad duosim kokiem, nežinau, kas su chemija valo salonus ar kažką. Tai panašu, kad gausim pasiskolinti siurblį kitą. Tai puiku, galėsim užbaigti valyti. Tai dabar, manau, nėra čia ko laukti, reikia trint viską smagiai. Tai beje, taip išsiplovė, nu, sakyčiau, neblogai, tikrai geriau negu buvo prieš tai. Bet yra vis tiek dar tų kažkokių, vat, kur rūdis buvo, tai įsigėrus normaliai, nelabai nori paimti. Čia dar papurkšim antrą kartą, gal išsivalysim ne taip, ar labiau išsivalys. Čia prie kojų taip pat, kur pastovė trinas irgi. Toksai vat rūdumas likęs. Bet vis tiek, manau, dar papurkšim ten chemijos ant tų vietų šiek tiek, dar patrinsim, kol čia ištrinsim viską. Tikrai nebus blogas reikalas čia. Atsivežėm atsarginį pečių, kurį gavom kartu su mašina, čia toksai, nu, tipo, įmetė prie detalių atsarginių. Ir žodžiu, esmė, kad man reikia va šito vamstelio, ant kurio aš kažkada užlipau ir dabar žiūriu, kad čia beidos pasidariau belekiek. Jeigu šitas būtų vamstelis, tai čia greičiausiai visiškai pokmyn už tai, kad vienas dalykas šitą turim, kuris panašus ir turbūt tiktų, kitas dalykas ant jo nieko nėra, o čia yra vientisas su šitu, vat, varikliukų, ne varikliukų, o čia sklendė tokia žodžio elektrinis kaip solenoidas, jisai atidaro, uždaro, kad praeitų arba nepraeitų vanduo, taip sakant, šildytų arba nešildytų pečiukas. Tai žodžiu, šitų visų reikalų čia nenusiardu ir man reikia visą šitą pirkti, šitie dažnai gendai, jie dabar jisai yra brangu šitas reikalas. Tai žodžiu, užknisa. Dėl to, ko šie reikalų, sutraiškite ovams duko, reikia visą šitą brangų reikalą pirkti. Krastui ten iš vis, man atrodo, belikiai kainuoja. Nu, vienas žodžiu. Bet tai ką, reiks ieškot. Arba reiks bandyti gal dar šitą išsiardyti. Galbūt čia toks variantas visai galimas, kad su blogu voštu už ten nusipirkti, svarbu, kad toms dalis geras ir perdyti savo seną voštuvą. Nu, žiūrėsim, kaip pasitaikys. Dar, manau, užsitrauksim. Čia, kaip matau, bus pečiuko varža. Pažiūrėsim, kaip neatrodo, kokioj būklėj. Tada, žiūrėkit, saugiklis yra šitoje vietoje, nebūčiau patikėjęs. Toliau radiatorių irgi, manau, užsitrauksim, pažiūrėsim, kaip ten atrodo jisai, ar nėra korozijos kažką, tai gal reikia jį keisti. Šitas tai pečius iš vis visiškai kitoks, visai kitaip padaryta, ta prasme, šitas, kaip matot, jisai žymiai netgi mažesnis yra. Čia yra tokia papildoma sekcija, va ties čia, va, ir tas radiatorius, va čia, va, čia taip gaunasi prie pat ventiliatorius. O čia radiatorius gaunasi šitoj vietoj, čia bėlė kaip kitaip, ir čia tarpė yra va toksai dar tokia sekcija, žodžiu, kurioje greičiausiai konditinierius radiatorius būna. Tik tai, kad čia man va tas yra keista, kad čia jo nėra to radiatoriaus, yra tik tai dangtelis, ir kam tada čia tokį korpusą paėmė, nu, nežinau, čia gal tiesiog irgi vertėsim su metais atnaujinu arba atvirkščiai, čia gal atnaujintas, nežinau. Nu, vien žodžiu, paliksim šitą seną pečių, nes čia ir šiaip skiriasi jungtis ir taip toliau. Tai čia nežinau, kažkada kažkokių detalių, ventiliatorius gal, bet tas toks biškis stringantis, tai kas žin irgi, ar kas čia gero iš jo. Radiatorius pats irgi kitoks, nu žodžiu. Taigi nugrįžėmės tas špilkutės, ištraukim čia viską, viską susirdau. Veikimo principas čia paprasčiausias. Čia va tokia tarpinė yra, tik tai aš nelabai supratau, kodėl čia va tokia kaip diafragma yra. Kaip ir atrodo, kad jinai turėtų tą diafragmą būti vat čia vat susijungti ir kad nepraleistų skysčio kažkas tokio, bet realiai, kai toliau išardžiau, tai nelabai supratau, kam to gali reikėti, nes jis ir taip turi puikiausiai veikti ir žodžiu, viskas būtų gerai. Tai žodžiu, šitas tada, tarkim, kad yra tiesiog tarpinėlį, manžetukas, kuris sandarina
reikalą, kad nu, nebėgtų lauk. O šičia va, šitas va, pagrindas sudarina tą centrą, kuris yra, kai čia ateina iš variklių karštas žodžio vanduo į radiatorių, tai arba uždaro, arba atidaro. Šitas vožtuvo žodžio jisai paprastai yra atidarytas, kai mes nusukam į šaltą orą žodžio, tai tada jisai uždaro. Išstumė šitą žodžio cilindriuką ir nu, ta prasme tada būna, aišku, šaltą orą, po čia nes uždaro ir neleidžia cirkuliuoti per radiatorių antifrizui karštam. Taigi va taip, tai kai jisai sugenda, tai jisai dažniausiai sugenda atidarytas, reiškia mums pastovai kaitina, nors mes šaltą atsukam, bet jis tiek kaitina. Tai reiškia, kad su šito vožtuvu kažkas negerai arba, nu, klaidai ten kažkas. Tai, žodžiu, va taip, pradžiai, toliau jisai visas išsardo labai puikiai, nu, beveik visas čia. Smėtame, kad čia yra tiesiog, jame yra rytį. Štai va, čia yra rytį suviniota, žodžiu, ten smagiai ir gaunas rovės, magnetinis laukas ir ta pipuką išstumė. Toliau mes čia turim tą cilindriuką, kuris čia taip įsistato, va tai va, čia visas tas reikalas toksai, jisai irgi va išsardo. Ir čia turime tokį reikalą, kuris va būtent nuo to magnetinio lauko ir važinėja šito viduj. Tai aš manau, kad čia pagrinde būna, kad stringa va būtent šitas tam viduj. O ta problema, manau, gimsta pagrindė dėl to, kad važinėjimas nu, su ne antifrizo vandeniu. Nu, čia gal ankstesni laikai labiau, arba sausas jisai paliktas ilgą laiką. Tai čia, aišku, irgi mes galėsim išvalyti viską, kad būtų labai fainai. Toliau čia yra mandžetukas taip pat, kadangi tas mandžetukas, vat, čia, prasme, čia sandarina, tai čia jau pro šoną nepraeis antifrizas. Bet va čia tas centras, jisai visiškai nėra sandarus, tai patenka antifrizas į šitą visą talpą, vat. Čia vat viduje irgi būna antifrizas, viskas čia antifrize būna, tai va šitas mandžetukas neleidžia, kad tas antifrizas išeitų per šoną. Tai va toksai va tas sandarinimas vyksta ir viskas čia labai fainai. Toliau čia dar turime spiroklytę, kuri vat, taip sakant, palaiko jį, kad jis būtų atidarytas paprastoj padėtyj. Ir dar be to netgi galime išardyti mes šitą visą reikalą. Nu, mes čia jau neardysim, nes nėra jokios prasmės jau ardyti. Čia tiesiog nežinau, ar reikės naudoti šitą ar ne šitą, bet esmė, kad jokios problemos nėra jį ir tą patį panaudoti vėliau. Tik tai, kad reikia mums tiesiog, aš manau, paprasčiausiai varščiukus sudėti ir viskas. Čia įdomiai patrynė ir nusivalė labai gražiai, nors ir čia nelabai aš matau reikalų sandarintos vietos, bet čia toks vaizdas, kad galėtų netgi labai sandariai užsidaryti. Bet žiūrėjau, čia nesvarbu, nesmenis, čia šiaip savo tik tai valau. Čia vat aišku, yra vat kelias, kad praeitų antifrizas, kad galėtų vožtuvas darinėtis, nes kadangi čia gan tiksliai yra padarytas tas cilindriukas, tai jeigu čia nebūtų to takelio, jisai labai sunkiai, kol, nu, taip sakant, pro tą vandenį, kol prasibrautų, tai labai lietai jisai stumdytis. Ar čia aišku, problemos tame nėra, nes vis tiek čia greičio nereikia. Svarbu, kad jisai tik tai stumdytųsi. Bet žodžiu, padaryta matyta kelias, kad dėl apsidraudimo. Toliau, ką mes čia turim, viduj kažkas dar yra, nežinau ar išsiema ir nežinau ar mums jį reikia išimti. Jis aišku, gali būti įstrigęs. Bet žodžiu, nesvarbu, čia viskas. Viskas čia yra aišku, žodžiu. Čia aišku, jeigu jį naudotumėm antrą kartą, čia man džetuką reiktų pakeis, čia man džetuką pakeis, nes čia jie mediniai. Taip pat čia, vat, kur jungiasi šitos vietos, irgi visus tos mandžetukus reikia pakeisti. Bet, jo, į šitą visą reikalą pažiūrėjus, tai toks veidas, kad galėčiau restauruoti šitus voštuvus. Nes čia praktiškai nėra kam gest. Jeigu kas ir sugenda, tai rytis sudega. Bet kad jinai sudegtų, aš nežinau, ko čia jai reikia, nes tiesiog ją valdu, taip kaip valdu, taip kaip valdė prieš šimtą metų, taip ir valdu iki dabar. Tai, oi, biškai neįdėjau detalės vienos. Tai manau, kad čia pagrindinė problema jų yra šitų vožtų, kad jie pastringa. Dėl korozijos susidarusius ten viduje. Atsivežėm lubas mūsų naujai pasiūtas. Tiksliau sakant, mes kažkada anksčiau jau jas gavom, aš ten rodžiau, sakiau, čia parų pasakysiu, kas čia yra kažkada vėliau, bet dabar taip biškai nesuprantu, kam aš čia taip laikiau paslaptį baisiausiai. Bet tiesiog čia, žodžiu, naujos lubos. Žodžiu, irgi juoda medžiaga, nu, originaliai irgi juoda buvo, bet jinai visai kitokia čia. Tiesiog tokia va dar su paminkštinimu, tokia labai fainai turėtų viskas čia būti su jie.
tos lubos tvarkingai fainai atrodyt. Aišku, nebus originalius, bet nežinau. Man svarbu, kad tvarkingai gražiai atrodytų, ne kažkokia pornucha ir žodžiu. Tai, manau, labai neblogas variantas, nes originalias rasti čia yra sunkus reikalas. Aš turiu, aišku, tas savo suliukų likusias tvarkingas, tai jeigu kam netyčia reikia, tai galit kreiptis, nes man jų jau nereikia. Taip, o dabar, žodžiu, mes dar nusipirkom šitokių gaidžiukų, vat, spaustukų, kad galėtumėm tas lubas prisisekti čia. Viską susisegiuot ir suklijuot reikės, kad tas kantukas priliptų prie šito, kaip ir originaliai irgi buvo. Tai vat su šitais spaustukais mes suspausim, kad priliptų normaliai. Paskui, kai jau žodžiu prilips, tai sudėsim langus, gumas ir tai bus viskas labai fainai. Tai dabar mes jau čia nusipirkom realiai visus, kiek turėjo ten žodžiu kanceliariniais prekės. Tai sudėliosim čia visur aplinkui, žiūrėsim, kiek trūksta, netrūksta. Tai kad tikrai truks, bet nu aš užsisakiau dar ten maždaug tiek pat, kiek čia dabar nupirkau. Nu va, trys dėžutės vienam langui galiniai, nu čia aišku didžiausias ir yra plotas šitas. Čia paskui nereiks tiek daug, šitoj vietoj jau pavyzdžiui reikia nuo šičia varyti iki šičia. Toliau nuo šičia iki šičia kažkur. Tada nuo šičia iki ten irgi. Ir taip pat anuoju pusėj. Bet vis tiek, žodžiu, čia lemba, nesitikėjau, kad taip jie čia svais. Čia galima, aišku, gal tarpuką kokį didesnį daryti, bet didelio irgi negalima daryti. Nu, bet, žodžiu, esmė, kad jo, tai žodžiu, reikia man nusipirkti viską šį čia aplinkui dar tiek. Tai jaučiu dar ne du kart, čia kokius 4 kart tiek, kiek turiu dabar. Taigi gavome kitams dalį čia su visu to voštuvu, atrodo, kad šiaip jau visai geras, kadangi klaks jisai čia vaikščioja, bet... Matome, kad čia yra biškį, nu, tiksliau, praleidau biškį toj vietoj. Tai manau, vis tiek mes jį išardysim, išvalysim, sudėsim naujus mandžetukus. O paskui vietoj šitų kniedžių įdėsim varščiukus. Va, kokis gražuolis palyginus su mano senuoju. Mano senasis žymiai dar mažiau buvo sutrešęs. Šitas jau toks parūdėjęs, nelabai gražiai atrodo. Ir dar matom, kad skiriasi šitie galiukai kažkaip įdomiai čia, taip, nu, žodžiu. Tai nežinau dabar net, kurį čia geriau galvot dėt. Šiaip netgi šitos vietos, vat, pažiūrėjus, tas centras vieno yra vausvos didesnis, kito vausvos mažesnis. Čia, aišku, nu, toksai kaip, nežinau, nelabai čia yra skirtumas, manau, čia iš tikrųjų abu jie turėtų dirbti. Įdomu, kiek čia efektų padaro šitas toksai, vat, strėlės. Galiukas.